Rašytojo publicisto kunigo Bruno Ferrero paskaita skirta pedagogams, katechetams, visiems dirbantiems ar planuojantiems dirbti vaikų ir jaunimo ugdymo srityje, auklėjamo iš švento kunigo Jonobosko sistema, paskaita įrašyta Vytauto didžiojo universitete katalikų teologijos fakultete. Buvo vienas vaikas, jisai pstovėjo ant lovytės.

Altrimenti sono cavoli vostri. E questo bambino era in piedi. E quindi la posizione era molto pericolosa. Se volete, è una cosa che Don Bosco ha dato a tutti i salesiani come ordine. E se volete sapere cosa ha dato Bosco a tutti i salesiani come ordine.

su tuo, ką eila la, la vida onesta, la bontà, la joja ir senjore. Kunigo bosko mama jam pasakė trumpą tokį pasakojimą apie tai, kas yra gyvenimas, kaip yra džiugu gyventi su viešačiu. Ir tada vaikutis buvo horizontaliau pozicijoje. Ir tai buvo labai didelė pamoka.

Mi ha detto di ritornare al bambino, ho lasciato il bambino troppo tempo in piedi sopra il letto. <laughs> Saco, Vai, pute, allora la mamma abbottonava questo. Taigi, e siccome il bambino era in piedi, stovėjo, immediatamente sente, sente il, il dovere di mettere le E a posto e punta il dito contro la mamma. E dice, io non voglio essere beneducato. io non voglio essere bene educato. io non voglio essere intelligente. io voglio essere come papà. E dice, la cosa più importante, io voglio essere come. Pasako, Iš tikrųjų, dalyka, aš noriu būti, kaip. E quindi chiedetevi sempre, che cosa vedono in questo momento i miei figli. Chi vedono kai... i ragazzi che sono in giro per la città. Ką mato, kaip mato, ir ką mato, kai e quello che vedono che fa l'educazione. E ciò che vedono che fa l'educazione. Che cosa vedono i, i bambini quando vanno in chiesa? Vaikai, quando comincia la, la seconda lettura della domenica, da San Paolo Apostolo, e tutti fanno così. Ja, visi... Che cosa vedono i bambini ką in chiesa? Bambini? Che cosa vedono nel, per le strade? Quella è l'educazione. Si Negalime galvoti, kad auklėjimas tai yra tik tai santyki su kažkuo. Ir kad auklėt reikia tik kažkam. Mes visi, Mes visi už tai esame atsakingi. E Don Bosco voleva che questo luogo, il cortile, fosse un posto dove tutti si sentissero veramente bene. Che fosse un luogo di piacere. Questo mi piace. E quello che dovrebbe essere una famiglia. E' quello che dovrebbe essere una famiglia. E lui l'ha chiamato, ha chiamato, ha voluto che quello stare insieme si chiamasse famiglia. E il cupinto Bosco e famiglia. Normalmente diciamo la famiglia Salesiana. Ir mes turim famiglia. Che è fatto di molte persone, anche molto diverse. Una famiglia è il posto dove si sta bene. Nes šeima yra vieta kur žmonės jaučiasi gerai. C'era un padre che lavorava molto ed era dispiaciuto perché stava poco con i suoi figli. turėjo daug darbo ir jam buvo labai negerai nesis per mažai laiko skirdavo vaikam. E fece il proposito di stare di più con i figli. Ir gaugales vaikams.

Tu ir tu viską pasakoj apie visus rūpeščius darbe. Tai jeigu jau taip, tai daug geriau, kad tu būtum darbe ir dirbtum. Ir tada dada, sako tėvas. Sako, tu kai esi namie, tu turi būti kaip kvailas. Tu turi mums istorijas pasakot.

Penso, aviate, aviate, Supratot, esi namie. Tai pats gražiausias pasakymas, ką žmogus gali pasakyti, aš esu namie. Jo non devo aparire. Man neturi atrodyti. Ma essere, Ir aš person... neturiu kažkam atrodyti kažkoks. Aš tiesiog galiu būti toks, koks esu. Paprastai. Questo era quello che Don Bosco diceva cortile. Va, ir tai, apie Bosco savo kieme. e poi ha cominciato a mettere accanto a questo cortile. Tada, to, savo kiemu, paradėjo... Una scuola. Perché questo è il futuro.

Nesiuskite jų į mokyklą. Si jie vis tiek nieko neišmoks. Si tai, ką išmokstama, tik per džiaugsmą mokytis. Giovani, o dar svarbiau, jeigu vaikai matote, kad nenori eina į mokyklą, paklauskite, kodėl jie nenori ar negali mokytis. E, e subito dopo il cortile Don Bosco ha incominciato con la scuola perché dice la testa è molto importante e l'educazione è formare delle teste ben fatte e questo non si fa con le bastonate e la scuola non può essere una via crucis e la scuola non può essere una via crucis

Skuole, Ir jis tikėjo tomis mokyklomis, kurios ugdė kūrybiškumą. <laughs> e Ir er, jeigu pagalvosite, tai ši savybė kūrybiškumas daro mus labiausiai panašius į Dievą. Dievas yra kūrėjas. Mes turime kurti. E bambini, Ir mes vaikus nebemokome naudoti rankų.

Ta, kurį norime siekti. E noi, non la, non la ir jeigu jo neturime mes patys, mes niekada nieko neišmokysime yeah. vaikų. E noi, ir jeigu mes patys savo tikslo neįgyvendinsim, tai nemokėsime jo perteikti vaikams. Tai yra principas, kuris, kurio remiasi visas auklėjimas ir visa katechezė. Nesuno guida un altro dove nonemai stato. Nei vienas nenuves kito ten, kur pats niekada nėra buvęs. E, e tai yra labai aišku. Jūs turite melstis ir sakyti taip, taip, taip. Pregari, Jeigu jūs nemokate melstis, jie nesimels. E Grande, Pats pagrindinis salėziečių principas, es... kuris yra, tai reiškia, į mus visus jie žvelgia, mato es... mūsų akimis. Ir jie labai viską gerai supranta. Ir jie labai gerai mato, kokie jūs esate. E cosa, si tai yra dalykas, kuris yra pajaučiamas.

allora la mamma stringe forte il bambino tada mama e dice: Dio è così. Sako, Toks yra e il bambino risponde: Ho capito. Ir atsako, è così che si comunica. Va, Va, mi avete detto che avete letto tutti la Bibbia, sì. Sako, sakite, visi, visa allora posso dire tranquillamente: pensate a un versetto molto importante tai che

Voi dovete rispondere. perché no. okay, voi avete la risposta nelle vostre mani. E, e questo è, è quello che Don Bosco sapeva benissimo. So, io devo rispondere a questa domanda. Žinojo, sakė, atsakyti, atsakyti e dire per quanto dipende da me la fede ci sarà. Manęs, Dicevo ieri credo, non, so, non mi ricordo più perché parlo tanti posti non so. quando uh, Gesù nell'ascensione torna in cielo quando Gesù vi dirò dopo come questa espressione è da modificare quando si parla di questo. Ma questo è un racconto inventato. Ci sono tutti gli angeli che formano il comitato di accoglienza. È l'arcangelo Gabriele che è quello che dice di conoscere meglio le persone. L'arcangelo Gabriele, che è quello che dice di conoscere meglio le persone.

Dice piano. Atsako, io non ho un altro piano kito plano E questo è il piano mano voi siete il puntino rosso tas, raudonas, tas e Gesù ha detto non, non ho un altro piano sako, kito plano e questo è quello che Don Bosco ha incominciato a fare accendere qualcosa come un fuoco e pensare tutto incomincia da, da qui e quando gli hanno detto adesso scrivi il tuo sistema educativo kai, galugale, pasakė, na, savo una volta è venuto una persona molto molto importante che aveva grandissime scuole in... Karta kuniga Bosko aplankė labai svarbus asmo, kuris turėjo daug mokyklų Portugalijoje. Da quello, que Bosko, ir jis buvo labai susidomėjęs tuo, ką daro kunigas Bosko, nes daug apie jį buvo girdėjęs. Allora e e ir jis eina pas kuniga Bosko ir apžiūri ir aprašo visas mokyklas, visa, visus darovus, kuriuos kuniga Bosko

Allora, detto, sì, e e tada kunigas Bosko aišku pasakė gerai ir spaėmė popieriaus lapus Poi, a a skryver, ir eh? pradėjo rašyti. E ir parašęs dvi eilutės nebežinojo, ką toliau rašyti.

Alora Schulz sistema edukativos skrivono dailibrija. Ja. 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 Ja.

e cominciano i, i allora rito, cominciano i fiumi delle lacrime. Allora la mamma ha inventato un rito quando cominciavano i fiumi delle lacrime. Ricordatevi, i riti sono le cose più importanti. Ir, but, sako, Io incomincio sempre il catechismo per i bambini

Mama, si ginokia, la la ir mergaitė ateidavo pas mamą, atsisėdavo ant kelių ir mama apkabindavo mergaitę stipriai. Kiedeva, ir saky, klausdavo jos, ar tu esi mano dukrit mergyte. Ir mergaitė sugalvytė. Mano brangiausioje Ariana. Ir mergaitė, po... bet jau mažiau verkdavo.

sarebbe una storia così così ta storia čia, tai... ma non storia non finisce qui. La storia continua. La storia continua. La storia Questa mamma ha altri due ragazzi adolescenti. Ta du e il marito, che è come un altro figlio. E il E la piccola Arianna E il lavoro che deve fare a casa E il che E lavoro, e porta, lì, aspetta, si tas darbas, kurį atneša jai darbdavys į namus, jisai stovi ir laukia, kol jinai pabaigs tą darbą ir betėte, kad jie atiduotų. Ir įsivaizduokit visą tai jos gyvenime. E questa, questa ir vieną popietę jos mama nebeišlaikė. E Pasis nuėjo į savo kambarį ir pradėjo verkti.

Ir dabar stipriau ją kabino ir sako, e ir aš tave myliu visada, amžinai, e ir kas be atsitiktų. Bet tokie principai kuningas Boskor paliko visiems un vienintelis auklėjamasis metodas - amarli, mylėti juos.

Voi passerete in questa vita una volta soltanto, tik viena karta. questa karta. non passerete un'altra volta, karto. e tutto l'amore che potete dare, ir visa meilė, dabar e tutta la duoti, felicità che potete dare, la dovete dare adesso, non domani, ne, oggi. Šiandien.

Ir kai jis atėjo gyvenimo pabaigoje, sakė, jis yra susidėjėjęs. Jeigu voi, jūs ateisite prie kunigo bosko urnos, questo, pagalvokite, kad esate prie urnos to, kuris su eikvojo išeikvojo save visą dėl jaunimo. Ir jisai pasakė pačioj pradžioj. Fino, Iki paskutinio savo atodusio. Viską atiduosiu jums. Questo, ir kad tai gyvendintų, privalėjo daug patirt kančios. Cose, vol, si Net ir tokių dalykų, apie kuriuos mes negalvojame. Bet jis neturėjo nieko. Jis buvo labai vargšas. Našlaitis nuo dviejų metų. La mama un, un e, e mama e, turėjo tu, Elą Sučią, ir turėjo, liko vyro žmona Ošvė. E, e ir <laughs> er, jie išvyjo iš namų.

O popiežius vieną kartą jo paprašė pastatyti didžiulę bažnyčią per ubidyrę, per, per konstruirę questą kiesą atzirato tutel Europą, kėdendą paltakozą. Paklus popiežiui ir vykdyti jo įsakymą, jisai taip elgetaudamas turėjo apvažiuoti beveik visą Europą. Questo, ir dėl to jis ir mirė. Nes jį tiesiog visą tai išsekino.

Tada Angelas jį pas, pažvelgė labai nustebęs ir sako, negi tu niekada nepagalvojai, que existe, que cosa, ar tu niekada nepagalvojai, kad gyvenime yra koks nors dalykas, dėl kurio verta kovot. Esistono delle cose per cui vale la pena lottare. e del E queste cose ci feriranno. Kovosit, ogni volta che noi vogliamo amare una persona. Karta, asmeni, dimostrare amore a una persona. Jam prepariamoci alle ferite. Vale Bet verta. E la, la Bosco, vale Ir tai buvo Dombovskio įsitikinimas, verta paukoti save dėl jaunimo. Net jeigu šiandien labai sunku kalbėti apie, apie svajones, utopijas. apie utopijas. Studiare, Vienas jaunuolis norėjo rimtai studijuoti ir tapti išminčiu. Ir tada jis nuėjo pas mokytojai. Ir, ir paklausė to mokytojo. Ma, un ideale, kokia prasme yra turėti kažkokį tikslą, idealą. Ir, dėto, ir tada mokytojas atsakė. Vedi la linea dell'orizzonte, vai fino là e questo andò Ma arrivato alla linea dell'orizzonte vide che l'orizzonte era dieci passi più in là. Kai jis nuėjo iki ten, kur jam atrodė, kad horizonto linija, jis pamatė, kad horizontas persikelė dar toliau. Tada jis vėl nuėjo dešimt žingsnių. Ir horizontas vėl dešimt žingsnių padidėjo. Ir taip, kiek be keliautų. Tada visiškai supykęs grįžo atgal. Ir sako mokytoj, matai. Aš mente. tau sakiau, kokią prasmę turėti tik savo širdį, jeigu aš einu si... link to si... horizonto, o jis vis e tolsto, si ir tolsta ir dar labiau tolsta. Allora, tai kam to reikia? Dice, ir serve, mokytos atsakė, serve a kesto, kad galėtum keliauti. Fiume, kando, kando Gražu, kai upė teka. Se questo fiume si ferma, tutta quell'acqua cosa diventa? Una palude. Kudra. E quello che Don Bosco voleva impedire, soprattutto, è che ci fossero giovani che diventano palude ir, nenorėjo, Bosco, che non hanno più una meta dove andare. E per questo lui aveva un grandissimo coraggio. Štai, Oni meze, tu tai ragacai didombosko facevono unustrano ezercizija. Kiekvieną mėnesį visi kunigo bosko vaikai turėdavo labai keistą pratybą. Geros laimingos mirties pratybą. Kažkas galėtų pagalvoti, nu čia tai jau visai, visai kažkokie ten nesąmonės. Jo, kai buvo dar mažas mūsų įkūrėjas, rašydavau saviškiams. Mes dabar turėsime laimingos mirties pratybas, koks nuostabus dalykas. Nes tai šventė. Visų tą kome una festa. Tai išgyvendavome kaip šventė. E...

e questo non serve, non serve a far paura. Ir Lui spiegava chiaramente com'è il tempo per un cristiano. Jis labai kas Ed è un'altra cosa, noi non pensiamo al tempo come pensa moltissima gente. Ir mes apie laiką taip, kaip masto kiti. Il tempo cristiano. Va, alin contrario, yra skirtas eiti, susitikti. Aš, kad susigaudyčiau maždaug, kokiem žmonėms aš dabar kalbu, jo kalbu sopratūtai katechistėms. O aš dažniausiai kalbu katechetam. Prisimenu labai daug sus, nu, reiškia, klausytojų, kur susirenka labai daug katechizmų. Diocesių di, labai didelėse viskupijose, 2000, kur susirenka 2-3 tūkstančiai katechetų. E beskovo, prieš mane, o šalia manęs viskupas, yra visko padėjėjas. E ir aš pradžioju tokį klausimą pateikiu. Molto, molto semplice. La gente dice che la vita è bella. Sako, yra e poi purtroppo si muore. Bet dėja, mirt. Un cristiano dice sako, la vita è bellissima. Yra labai e poi finalmente si muore. Ir paskui, pagaliau, e la domanda è semplice. Quanti sono d'accordo per finire? Ir klausimas Alc labai paprastas. Kas su tuo sutinkate, pakelkite rankas? Oh, Sako, <laughs> aš tiek niekada neturėjau. Aš turiu jums pasakyti, kad nei vyskupas, nei vyskupo padėjas paprastai nekelia rankų. O būtent yra taip. Ed, ed Ir tai mums gyvybės šaltinis. Tai. Mes neiname link pabaigos. Mes einame į pradžią. Einame į pradžią. Mes pagaliau našeremo. gimsime. è la cosa davvero importante è importante pensare che il, la, la, galvoti, il tempo del cristiano non va non come, nera, come quello dei, dei film dei western, nera, western -i e, finivano quasi sempre così c'era il tramonto e il, il, il cowboy che andava verso cowbojus, e appariva la scritta di enda Ne taip. Mes einame į pradžią. Jeigu si, ma man tai labai patinka, aš dar galėčiau papasakoti istorijų, bet nebegaliu. Girdėjote rašytojo publicisto kunigo Bruno Ferrero paskaitą, skirtą pedagogams, katechetams, visiems dirbantiems ar planuojantiems dirbti vaikų ir jaunimo ugdymos rytyje, auklėjamoji švento kunigo Jono Bosko sistema.